randame su UAB Agrolinijos teritorijoje. Pagrindinė jos veikla yra mėsinių galvijų auginimas. Kodėl įsigijom keturatį? Todėl, kad praeitais metais buvo naudojama gyvulių varymui Volkswagenas autobusiukas. Jį sudaužė ir su juo neįmanoma, o su šito tai visai kitas darbas. Senokai galvojom apie keturatį įsigijimą kaip darbo įrankio. Mums nusipirkus iš CF Moto šį pirmąjį savo keturatį, mes įvertinom, kad tai yra tikras darbo arkliukas, geras darbo įrankis. Ir, na, kaip indėnai sako, tikriausiai ilgusios kojos netgi, galima taip pasakyti. Tai tikrai mums sutaupo daug darbo jėgos. Ar tai pirmas keturatis? Taip, pirmas keturatis. Šiuo metu galvojame apie antro keturačio įsigijimą, taip kad, manau, du keturačiai tokiam mūsų ūkiui tikrai nebus per daug, o jie atidirbs savo. Jeigu nupirktų, paimtum tikrai dar vieną. Dviese linksmiau. Kiek laiko mes jį turim? Pirmi metai turim jau pravažiavę 4000 beveik. Ar turėjom rimtesnių bėdų per tą periodą? Nieko. Viena iš mūsų priežasčių, dėl ko apsilankėme CF Moto servise, tai būtent tepalų pakeitimai ir techninis aptarnavimas. Ir papildomus priedus mes pasidarėm, kadangi yra ganyklos, kurios ardomos, ištraukit kolos reikia. Valus ištraukit su kita technika labai blogai, tai yra gervė, pasidarėm rėmą ir visus kolus lengviausiai įsitraukom su keturačiu. Yra galiniai daly padarytas rėmas purškimui. Pasideda talpa ir purškėsi visos linijos prie tvorų, kad neauktų žolė. Naudojam, dar užsidedam ir bagažinė yra. Užsidedam bagažinę, įrankiams susidėti vežiotis. Pas gyvuliukus, kada važiuoja ir duonos įsidėdė pašerti. Yra kablys, priekaba, vežiojomės visom, vat kada kolus traukom, viską susidedam į priekabą ir prasivežam atgal. Rekomenduočiau tik tai ir draugui, ir giminei, bet kam, kas tik tai norėtų. Nepamainomas dalykas.